Luka iš brolis, kai atvažiuoja, nori ir pasirodyti pats geriau už patį. Bet aišku, komanda Rytas yra stipri, nėra taip paprasta čia žaisti su jais. Aišku, nebuvo nei pagrindinių dalių žaidėjus, bet visų pirma, aišku, mūsų gynyba buvo labai bloga. Pačioj pabaigoje iš viso paleidom daug laisvų metimų jiems mesti iš tritiškių ir iš viso atitrūko. Polimas irgi per daug mes ten švaistėm gal, įsibėgėję ir nesustodavom ir viskas. O pati pradžia, eiti kažkaip per pirmą kėlį, tas jaudulys? Jo, pačioj pradžioj iš tikrųjų net nežinau, iš vis buvom visi ne savam stovė kažkokie pavargę, tarsi nenorėdami žaisti ar nesusikaupę, kažkas tokio nesusikaupę, nenusiteikę. Ar įsigandė kažko, tai nežinau. 18 taškų 9 kovoti gamai prieš Lietuvos Rytą, kaip asmeninis pasirodymas buvo vienos geresnių karjeros rungtynių? Nu, žinot, aš pats kažkaip nežiūriu į tą savo asmeninį, kokie čia rezultatai yra, aš stengiuos komandai padėti, tiesiog žaidžiu tas varžybas, kuo daugiau viską daryti, kad būtų pergalė, bet yra kaip yra. Iš tikrųjų, jo, gaunu ir treniruotės normalios, viskas, žaidimas vyksta. Iš tikrųjų, tikrai jaučiu, kad patobulėsiu per šį sezoną čia, nes gausiu to žaidybinės patirties viską. Bus geriau tik.